Oi, oi. Mhm, mhm. O, įdomu, įdomu. Pažiūrėkime. Aha, kasgi čia, taip, taip. Nagi, nagi, nagi. O, tai tu, mano mielas vaikė. Matai. O per metus tu ūgtelėjai. Kaip nuostabu ir gera tai matyti. Labai gerai. Padėkime štai čia. Mano kalėdiniai elniai, kurie skraido kas naktį virš stogų, tiek apie tave pasakoja. Aš taip nekantrauju ir vėl tave aplankyti, tačiau prieš tai turiu patikrinti, kaip elgeisi visus metus. Ar žinai, kad turiu stebuklingą biblioteką, kurioje saugau magišką knygą? Toje knygoje renku informaciją apie kiekvieną pasaulio vaiką. Nagi, pasižiūrėkim. Nagi, smalsu, smalsu. Kasgi čia? Nagi, ką mes čia turime? Matau, šiais metais atlikai daug gerų darbų. Tvarkėsi savo žaislus, laiku ėjo miegoti, klausė tėvelių, dalinosi gerumu, didžiuojasi tavimi. Nuostabu. Oi, jaučiuosi susenęs. Na, o dabar laikas pakalbėti apie dovanas. Žinau, kaip vaikams smalsu pamatyti mano žaislų dirbtuves. Dabar juose tikras dovanų gamybos įkarštis. Mano elfai pluša visą naktį, kad kiekvienas pasaulio vaikas gautų savo svajonių dovaną. Nagi, eikš, akies kampučiu pažiūrėsime, kas vyksta elfų dirbtuvėse. Eikš. Eikš. Žaislų dirbtuvėse nepastebėjau tavosios dovanos. Ji jau turėtų būti kažkur čia ant mano stalo. Įdomu, kur ji dingo. Štai ir ji. Mano elfai tikrai gerai padirbėjo. Šaunuoliai. Na kągi, jau visai netrukus kinkysiu savo stebuklingus elnius ir atvyksiu pas tave įteikti tavo svajonių dovanos. Žinau, kad labai manęs lauki. Pažadėk, kad iki to laiko ir toliau darysi gerus darbus, o stebuklingą naktį nepamirši palikti man pieno ir sausainių. Iki pasimatymo! Nagi, Rudolfai, keliaujam pas Lietuvos vaikus! Rudolfai, lėčiau!